Ir tokių pavyzdžių mes turime labai daug. Tai man rodos, perspektyvoje dar daugelį metų mes turėsime kovoti dėl tos lygybės. Daugelį metų nelabai skamba įkvepiančiai, bet pagalvokime apie 10 metų laikotarpį, apie ateitį. Realu Lietuvai padaryti proveržį šitoje srityje? Realu žengti kelis svarbius žingsnius. Apie proveržį visada kalbėti yra sudėtinga. Na, aš galbūt žiūrėčiau šiek tiek konservatyviai. Man norėtųsi apginti tai, kas jau yra pasiekta. Man didelį nerimą kelia, pavyzdžiui, iniciatyvos, kai kalbama apie reprodukcinių teisių ribojimą. Ir mums nereikia labai toli žvelgti, mes galim pažiūrėti į savo kaimynės, kur akivaizdu, kad tokios iniciatyvos laikas nuo laiko kyla. Mes vis dar 7 metus neratifikuojam Stambulo konvencijos, nors ji buvo pasirašyta dar 2013 metais. Tai aš galbūt kalbėčiau ne apie proveržį, bet apie tokią žingsnis po žingsnio pažangą, kuri yra reali, bet tam reikia, žinoma, ir platesnio moterų dalyvavimo visuose lygmenyse, daugiau galios moterims priimti sprendimus, nes šiandien mes nekalbame vien apie mechaninį dalyvavimo skaičių, kad sulyginti vyrų ir moterų dalyvavimą skirtingose srityse. Mes kalbame apie galę priimti sprendimus ir daryti įtaką. Užsiminėt apie moterų dalyvavimą, aktyvumą, politinį aktyvumą. Aš prisiminsiu, kad Lietuvoje mes turėjome tokį laikotarpį, kai Lietuvoje egzistavo tokia moterų partija. Nežinau, ar jūs pamenate ją, bet klausimas gal toks, gal reikia moterų partijos? Ne, aš manau, kad kiekviena partija turėtų būti ir moterų partija, ir man atrodo, aš visgi laikausi nuomonės, kad na, mes jau nebesame toje stadijoje, kur reikėtų kurti atskiras grupės moterims, kad sustiprinti mūsų balsą. Aš pati į politiką atėjau iš šachmatų srities. Šachmatai yra unikali sritis, kur moteris gali varžytis su vyrais. Ir tą daro, bet nelabai sėkmingai. Ir mano paaiškinimas, kodėl tai vyksta nelabai sėkmingai, tai todėl, kad yra galimybė varžytis vien tik su moterimis ir pasimti tuos žemiausiai kabančius vaisius. Ir tai yra tokia patraukli galimybė, kad didžioji dauguma moterų jie pasinaudoja. Nors yra atskirų pavyzdžių, kai moteris sėkmingai varžosi su vyrais, bet jie yra vienetai, tai yra išimtis. Taigi, man rodos, ne atskira moterų partija, bet kiekviena politinė partija, kiekvienas judėjimas turi turėti stiprų moterų balsą. Dar paskutinis klausimas prieš perinant prie kitų pašnekovų. Aš apie tą progresą vis noriu sužinoti ir man įdomu, kaip jūs įvardintumėt, kuri institucija Lietuvoje turi daugiausiai galios pakeisti šitą dabartinę padėtį lyčių lygybės srityje? Na, nekuklu bus kalbėti apie savo instituciją, bet aš manau, kad parlamentas, aš nežinau, ar parlamentas turi didžiausią galią. Tikriausiai taip. Manau, kad ta galia nėra pasinaudojama pakankamai. Ir manau, kad žmogaus teisių sritis apskritai ir moterų teisės, lygios teisės, kaip jau minėjau, nėra pakankamas prioritetas. Man rodos, kad būtent parlamento vaidmuo yra labai labai reikšmingas šioje vietoje ir tai, kad mes turime 23-24% moterų parlamente, visgi signalizuoja, kad taip vadinami moteriški klausimai, jie dažniausiai yra nustumti šiek tiek į paraštę. Ir šioje vietoje aš nenoriu kalbėti apie lygias teisės, kaip apie kažkokią tai kova moterų prieš vyrus ar moterų norą paimti tai, kas joms nepriklauso. Ta prasme, tai yra bendras interesas. Vyrai taip pat, man rodos, turėtų būti suinteresuoti, kad būtų kuo daugiau lygiateisiškumo, kuo platesnėme sričių rate. Ir galų gale tai yra mūsų bendras tikslas, nes taip kuriama geresnė, pažangesnė visuomenė. Dėkui, Viktorija. Aš dabar į Giedrę norėčiau kreiptis. Giedrė yra iš verslo pasaulio ir man įdomu, kaip verslas mato lyčių lygybės klausimą ir kokia padėtis yra moterų ir vyrų versle.
Man patiko, Donatai, kai pradėjai savo įžanginę kalbą, pasakyti, kad verslas dažnai kalba apie lyčių lygybę taip, kaip turėtų kalbėti politikai. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad verslas dabartinėje politinėje terpėje turi neproporcingai garsų balsą šitą temą, tiesiog kadangi yra reali stipri stagnacija mūsų, kaip ir Viktorija paminėjo, valstybės institucijose, tai versle tai yra aktuali tema. Ir kur mes ją labiausiai pajuntam, tai sakyčiau, trijose srityse. Visų pirma, moterų trūkumas aukščiausiose vadovavimo lygiuose. Buvo 19 metų balandžio mėnesį išėjo EIGE studija, kuri parodė, kad Europos valstybėse tik tai 28% vadovybės, aukščiausio lygio vadovų, yra moteris. Jau nekalbant apie moteris valdybų pirmininkės, kur mes kalbame apie 2-3% apskritai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nors ta piramidės pradžia yra gana vienoda ir netgi dominuoja moteris, kuo aukščiau tu kyli, tuo jų lieka mažiau. Tarkim, neigiamą to poveikį mes pakalbėsim galbūt vėliau, bet kad ta disproporcija yra, tai tikrai yra ir jinai yra visose mūsų tiek valstybinio, tiek privataus sektoriaus įmonėse. Antra problema, kurią matom, tai yra atlyginimų skirtumas. Apskritai Europoje jis yra 16% tarp moterų ir vyrų ir tai yra priimama kaip duotybė, tiesiog taip yra. Turbūt ponas Arnoldas detaliau papasakos apie tai, bet tai yra sisteminė problema, kuri metai iš metų nesikeičia. Lietuvoje tai yra apie 14%, tai vėlgi matom mūsų įmonėse tai, kad nors vyrų ir moterų turim maždaug tiek pat atliekant tą nekvalifikuoto ar kvalifikuoto middle management lygmens darbą, bet moteris už tą patį darbą gauna mažiau. Na ir trečia problema, su kuriais susidurėm ypač mes technologijų įmonės, tai ir jinai yra susijusi su antraja problema, tai kad nėra moterų technologijose, jų nėra pakankama. Ir netgi tada, kai tu viską padarai, kad už tą patį darbą vyrai ir moteris gautų tą patį atlyginimą, kaip, pavyzdžiui, mes Telijoje tuos namų darbus pasidarėm, vis tiek, kadangi technologijų padaliniai dominuoja vyrai, o ten atlyginimai yra iki 30% didesni, tas iš kartos duoda smūgį visai įmonės atlyginimų politikai. Ir neturėdami moterų technologijose, negalėdami jų pristraukti iš universitetų, nes jų tiesiog nėra, mes turim tą didelę atskirtį tarp vyrų ir moterų. Kiek verslui yra įdomi šita tema? Nes kartais susidaro įspūdis, kad apie lyčių lygybę kalba tokia saujelė, sakyčiau, įmonių, kurias vis sutinki renginiuose, bendraminčių renginiuose. Bet aš manau, kad vis dar yra pakankamai daug darbdavių, kurie mato šitą klausimą kaip tiesiog dar vieną naštą, kuri trukdo normaliai daryti verslą, ar ne, darbdaviams. Turbūt klausimas būtų toks, ar yra argumentų, kurie įrodo lygybės naudą ir kurie nuginkluoja būtent tokius skeptiškus darbdavius. Tikrai taip. Visų pirma, dėl to, ar yra daug tokio skeptiškumo, tai tikrai yra. Nekartą esu ėjusi, turbūt esu viena iš tų etatinių kalbėtojų šitą temą, bet nekartą einant į tokius renginius esu girdėjusi iš vyrų verslininkų, tai tu vėl apie bobų reikalus eisi kalbėt, yra interpretuojama kaip bobų reikalas šita tema. Tačiau progresyvūs verslai mato, kad tai nėra bobų reikalas, o paties verslo interesas. Nes visų pirma, yra labai daug atlikta studijų, paskutinė yra Boston Consulting Group atlikta studija, kuri rodo, kad mišrios vadovų komandos, kuriuose yra plius minus balansas tarp lyčių, pasiekė iki 19% geresnių rezultatų visos įmonės mastu. Tai yra viena. Antra, PwC yra atlikę studiją per 1700 berods įmonių, kur parodyta, kad virš 80% darbuotojų įsivertina lygybės politiką įmonėje prieš priimdami sprendimus
ją eiti arba neiti. Ir ypač jaunojoje kartoje. Tai yra kaip ir, jeigu tu nori geriausių darbuotojų, vadinasi, tu turi apie tai kalbėti, tai investuoti ir tuo tikėti. Na ir aš manau, kad Lietuvoje yra dar trečia dedamoji, kur yra specifinė Lietuvai, tai kad mes neturim darbo jėgos, mes neturim prabangos rinktis. Kadangi turim sudėtingą demografinę situaciją, atmesti pusę savo darbuotojų dėl kažkokių tai įsitikinimų tiesiog yra neverslu. Tai manau, kad argumentai yra labai akivaizdus ir gali net nekalbėti apie lyčių lygybę, gali kalbėti apie verslo rezultatus. Taip, žodžiu, mes neturim prabangos užsiimti lyčių nelygybę, ar ne? Jūs priklausot lyderės asociacijai. Kalbant dabar apie nuveiktus darbus, ką pavyko pasiekti, kalbant šią temą ir dirbant šią temą. Ir ar turit va, tam dešimtmečiui, apie kurį mes čia šnekam, planą kokį tai? Žinot, kai mes įsteigėm lyderę, tai buvom įsitikinę, kad jos reikės metus du, nes padarysim tokį proveržį Lietuvoje, kad mūsų nebereikės. Tai gegužės mėnesį bus jau 3 metai, kaip lyderė egzistuoja. Mūsų yra 120 narių. Ir tikslai, kurių mes siekiam, turiu pasakyti, labai rezultatas nuvilentis. Mūsų pagrindinis siekis yra padidinti moterų vadovių skaičių Lietuvoje, tai kaip ir aptarėm, tas proveržis dar neįvyko. Taip pat labai norime kovoti su lyčių stereotipais, kurie realiai užkoduoja šitą atotrūkį, kad jau universiteto lygmenį mes nebeturim moterų kandidačių technologijų srityje, nes nuo mažens yra diegiama, kad moterims reikia eiti į būti princesėmis ir gražuolėmis ir rūpintis namais ir taip toliau. Tai ta tema irgi kovojame, bet kaip žinia, irgi dar progresas ne visas padarytas. Turbūt kas džiugina, kad turim 120 narių, esam pritraukę daug žymių užsienio svečių, bendravim su valstybės institucijomis tiek tavo paties Donato institucija, tiek ambasadomis Švedijos, Anglijos ir taip toliau. Ir esame pristatę pirmą Lietuvoje lyčių stereotipų studiją, kuri galbūt padės atsižvelgti šitus dalykus. Bet į ką koncentruosime sekančius 5 metus ir esu tikra, kad jų prireiks. Tai viena pagrindinė tema, tai yra motinystės atostogų ir vaiko priežiūros atostogų tvarka Lietuvoje. Nes ką mes matome, dėl ko moterų vadovių nėra, tai dėl to, kad motinystė yra atsitinka moterims būtent tuo met, kai turėtų atsitikti ir kilimas karjeros laiptais. Tai yra, kai tu jau esi tam vidurinėje grandyje vadovavimo ir norėtum pereiti į aukštesnę, tada gimsta pirmas, antras, trečias vaikas ir mūsų dabartinė sistema yra labai orientuota į moterų uždarimą namuose iki 2 metų. Ko mes norėtumėm, tai suteikti moterims pasirinkimo laisvę. Pasirinkimo laisvę dalintis tomis atostogomis su vyrais, kad ir vyras turėtų ryšį su vaiku. Pasirinkimo laisvę tuos pinigus arba išnaudoti savo būti namuose su vaiku, jeigu jos to nori ir tas yra sveikintina, arba tais pinigais pirkti paslaugas. Tai yra auklių paslaugas, vaikų prižiūrėtojai, kurios galbūt po 5 vaikus turi namuose, kas yra įprasta visose Skandinavijos šalyse, visose anglosaksiškose šalyse ir taip netgi prisidėti prie kovos su šešėliu. Nes tos auklės yra, tos vaikų prižiūrėtojas yra, tik tai mes joms mokam iš po stalo. Ir tikime, kad tas ne tik padės auginti moterų vadovių gretas, bet ir padės kovoti su socialinė atskirtimi senatvėje, nes moteris gyvena ilgiau, uždirba mažiau ir mes kaip ir užprogramuojam tą senatvės pensijų problemą. Taigi, manau, kad čia ir tikrai tikiuosi, žiūrėdama į savo kolegas iš Seimo, iš Europos komisijos atstovybės, tikėsimės pagalbos, paramos, kad bendromis jėgomis su šituo sudirbtume. Viktorija sakė, kad Seimas galingiausias, tai gal geriau ir Seimą tik žiūrėti. Labai netikiu, jis kalba galingiausias, aš atsijimu šitą. O kaip greit man atsijimas žodžius. Bet į Europos komisiją irgi atsisukom ir paminėjom. Arnoldai, jūs dirbate tokiam pastate, kuris vadinasi Europos namai. Taip, Gedimino prospekte.
Ten yra ir Europos lyčių lygybės institutas. Užsuka dažnai institutą pasiteirau dėl naujienų. Pėkios abejonės, turime labai artimą ryšį, nes iš tikrųjų tai yra vienintelė ES agentūra, kuri yra Lietuvoje. Ir iš tikrųjų tai yra vienintelė Europos namai visoje ES, kurie visos trys institucijos yra po vienu stogu. Ir Europos komisija, ir Europos parlamentas, ir lyčių lygybės institutas. Tokio kito precedento nėra Europoje, nes aišku, lyčių lygybės institutas kompaktiškai telpa tuose namuose ir mes labai džiaugiamės, kad jie yra šalia ir kad galime iš tikrųjų remtis jų analizę, jų tyrimais visoje Europoje, kartu Lietuvoje ir mums tai padeda taip pat ir čia Lietuvoje, komunikuojant ir dirbant su Seimu, su vyriausybė ir panašiai. Kaip tik vakar gavau žinutę į elektroninį paštą, kad Europos komisija pagaliau priėmė, paskelbė lyčių lygybės strategiją 20-24 metam ir ten išvardijo klasikinės problemas ir ekonominė nelygybė ir šeimos ir darbo derinimo sunkumai. Lietuvos problemos ir Europos problemos šitoje temoje, jos skiriasi, jos yra panašios, ar mes čia esam tikrai išskirtiniai kitų valstybių kontekste, kaip jums atrodo? Tikrai taip, trečiadienį būtent Europos komisija pateikė savo naują lyčių lygybės strategiją. Tai iš tikrųjų ir mūsų diskusija yra labai labai laiku ir būtent ši komisija, skirtingai neįminėjote kai kurios vyriausybės ar ne, turi lyčių lygybę kaip vieną iš svarbiausių prioritetų. Tai yra akivaizdu. Ir iš esmės, kas kitas eina Europos komisija rodys pavyzdį, ar ne, tai yra institucija, kuriai šiuo metu vadovauja moteris, Ursula von der Leyen, tai buvo didžiulė pergalė, iš tikrųjų lyčių lygybės fronte, kai vadovai sutarė dėl jos nominacijos, pirmą kartą tarp keturių top pozicijų dvi yra moteris, šalia Ursulos von der Leyen, Christine Lagarde, kuri tapo Europos centrinio banko vadovė, perėmėsi pirmininkavimą iš Mario Draghi. Komisijoje, irgi norėčiau priminti, von der Leyen norėjo įgyvendinti pirmą kartą istorijoje lyčių lygybę. Iki galo nepavyko, bet pavyko labai daug. 12 komisarių yra moterų ir tai yra aukščiausias skaičius istorijoje. Europos parlamente, jeigu Seime 24%, ar ne, Europos parlamente šiame daugiausiai istorijoje moterų parlamentarių, 39%. Europos komisija jau dabar, nuo Liepos mėnesio praeitų metų, iš esmės, turi 40% visų top managers moterų. Tas siekis buvo Junkerio paskelbtas prieš 5 metų ir jisai pasiekė per 5 metus, kad 40% visų vadovaujančių komisijos direktoratų ir generalinių direktoratų tarpe būtų moterų. Tai tas yra įmanoma, jeigu yra politinė valia ir valstybėse, atsakant į paties klausimą, labai skirtinga situacija. Be galo skirtinga situacija, jeigu lyginsi Vokietiją, Švediją, Suomiją vienoj pusėj, pietų valstybės kitoj, rytų ir centrinė Europa kažkur per vidurį, labai priklauso nuo pačios valstybės. Ir Lietuva kaip valstybė irgi neturi vien tik tai juodo ar balto. Pati Europos Sąjunga per 15 metų tikrai lyčių lygybės indekse pasistumėjo į priekį ir nuolatos auga. Tuo tarpu liūdna pasakyti, kad Lietuva tame indekse per 15 metų nukrito ir nuolatos krito. Tai tendencija yra neigiama kitų ES valstybių atžvilgių. Nebūtinai pasaulio atžvilgių, nes pati Europa, ar ne, pasaulyje yra lyderė lyčių lygybėje. Toli gražu, netobula ir labai daug ką reikia dar veikti, bet yra viena iš lyderiaujančių pasaulyje. Tačiau Lietuva tame kontekste iš tikrųjų šiek tiek nukrito. Šiuo metu užima 23 vietą tarp 27 valstybių lyčių lygybės indekse. Tikrai nepatenkinama, manau, nepakankama ir visais atžvilgiais. Atskleidus tuos duomenis, labai skirtingose sritise yra pažanga, kitose sritise yra tikrai vis dar kur pasistiepti. Tai pažanga galbūt ten, kur mes jau ir taip gerai žinome, ar ne, kad Lietuvoje įsidarbinimo moterų procentas yra viršintis Europos Sąjungos vidurkį. Lietuvoje moterų, kurios turi aukštąjį išsilavinimo procentas, yra viršintis Europos Sąjungos vidurkį ir gerokai viršintis vyrų. 34% moterų Lietuvoje turi aukštąjį išsilavinimą, 27% vyrų. Tačiau tai nepasireiškia ar ne lygiais atlyginimais darbo rinkoje, kaip paminėjote, vis dar 14% skirtumas tarp atlyginimų, tarp moterų ir vyrų. Ir tai nepasireiškia top pozicijose, ypatingai valstybės tarnyboje,
kur vis dar aišku, kad yra daug mažiau moterų nei vyrų. Kita vertus, kitas sritis, kur moteris stipriai pirmauja prieš vyrus, tai yra sveikata. Tai yra sveikata ir tai, aišku, kartu yra ir liūdnas pastebėjimas, kad vyrai taip prastai rūpina savo sveikata ir gyvena vidutiniškai 10 metų trumpiau negu moteris Lietuvoje. Ir tai yra didžiausias skirtumas tarp vyrų ir moterų visoje Europos Sąjungoje. Vidutinė vyrų gyvenimo trukmė Lietuvoje yra 71 metai, moterų 81 metai. Ir čia daugiau, aišku, susiję su prevencija, su higiena, su blokais įpročiais, tabako ir alkoholio vartojimu, savižudybių problema ir daugelį kitų problemų, tai jau parodo ir mūsų valstybės vidinės problemas ir tai, kad moteris, kaip ir minėjote, dažniausiai lieka gyventi ilgiau ir dėl to joms ir socialinė našta yra sunkesnė ir tikrai skurdo ir socialinės atskirties prasme tai yra labai labai svarbus klausimas. Tad iš tikrųjų labai yra skirtingas tas paveikslas, bet akivaizdu, kad iš 23 pozicijos reikia pakilti. Na, jūs pats užsiminėt apie komisijos tą tikslą subalansuoti komisarų skaičių, kad būtų daugmaž lygybė. Atsimenate, mūsų irgi buvo paprašę atsiųsti du kandidatus į komisaro postą, moterį ir vyrą. Ne? Mes neatsintėm tų kandidatų. Dviejų mes pasakėm, kad bus vienas ir užteks to vieno, ir tai buvo vyras. Kaip jūs įvertinot tada šitą situaciją? Aš tuo metu to nevertinau, nes neleido man to mano pareigos. Aš dirbu su visais komisarius, kurie yra nominuoti iš Lietuvos. Bet iš tikrųjų, manau, viešoji nuomonė tą įvertino pakankamai akivaizdžiai. Ir tą įvertino tuo atžvilgiu, kad iš tikrųjų na, sunkiai paaiškinama situacija, kai neatsiranda ar ne, kandidačių iš vienos ar kitos politinės jėgos į komisaro poziciją. Na, tikrai nemanau, kad Lietuva yra valstybė, kuri neturėtų ar ne, talento abiejose lyčių pusėse tokioms aukštoms pareigoms. Tačiau tai aišku, tai buvo ta situacija, kurioje, kaip minėjote, vyriausybė net ir pati buvo visiškai vyriška. Ir man asmeniškai, gal ne kaip komisijos atstovui, bet kaip piliečiui, dėl to buvo labai gėda. Dar klausimas, kuris yra susijęs su Europos komisijos veikla. Dabar komisija labai intensyviai kalba ir ruošiasi veiksmams, kurie sumažintų atotrūkį tarp moterų ir vyrų atlyginimų. Ir komisija ruošiasi skaidrinti šitą visą klausimą ir išskaidrinti atlyginimus tam, kad nebūtų jokios abejonės ir šešėlio, kad atlyginimuose yra kažkokia nelygybė ir užtikrinti tai, kad jos nebūtų. Kokia čia yra problema iš esmės? Kodėl mums nepavyksta pasiekti atlyginimų lygybės, nes įstatymus mes turim visus. Lietuva irgi turi puikiai įstatyminę bazę, kuri užtikrintų, kad na, moteris ir vyrai turi gauti vienodą atlyginimą už vienodą darbą. Kodėl mes vis tik tai turėdami įstatymus nepasiekėm to tikslo? Gal mūsų įstatymai kažkaip netaip veikia? Na, iš tikrųjų nėra svarbu vien tik įstatymai, svarbu yra kultūra. Ar ne, yra garsioji Peter Drucker frazė, kad bet kurią strategiją kultūra suvalgo pusryčiams. Va kaip jūs dabar valgote nuosavius krosanus, tai bet kokia graži strategija, bet koks planas, veiksmų planas, bet kokie na, tikslai, kurie įvardinti, jie neįvyks, jeigu nesikei žmonių kultūra, jų mentalitetas, jų požiūris. Ir manau, didžiąja dalimi, tai yra grįsta būtent požiūrių pačių vadovų ar ne, ir institucijų vidaus tvarkymo, kad ši nelygybė išlieka nepaisant to, kad įstatymas ir konstitucija garantuoja teisę į tą patį apmokestinimą. Ta matome net ir na, atskleidė moterų vadovių patirtį. Visoje Europos Sąjungoje mes matome, kad dažnai vis dėlto net ir moteris, kurios vadovauja, dažniausiai joms patikima kai kada
na, tos sritys, kurios yra mažiau, galbūt ar ne, susijusios su personalo valdymu, ar su finansų valdymu ir panašiai, jau ten yra užsileptas kažkur stereotipas. Tų žmonių, kurie renkasi, ar ne, tų žmonių, kurie sprendžia. Tai aš manau, kad svarbiausia yra mentalitetas, svarbiausia yra požiūrio dalykas ir mes čia ir dar vis dar galinėjame su sovietiniu mentaliteto palikimu, kuris irgi daug ką iškreipia mūsų galvose ir vis dar mus persekioja. Dažnai girdžiu, kad lyčių nelygybė lengviau išsispręstų ir moterų įgalinimas lengviau mums pavyktų, jeigu būtų moterų lyderių daugiau, kurios rodo pavyzdį, kurių lyderystė užkrečia. Nors dabar šitą žodį pavojinga tarti turbūt. Bet norėčiau Liną kreiptis. Lina yra Lietuvos kariuomenės majorė ir aš išsirašiau tokią citatą jūsų. Jūs teigiate, jog svarbu, kad visi turėtų vienodai lygias galimybes išbandyti vieną ar kitą veiklą ir ją pasirinkti. Dabar mano klausimas jums. Jums taip irgi buvo, jūs pabandėt, jums pavyko ir jūs pasiekėt tai, ką norėjot pasiekti? Tikrai taip, aš tikiu, kad nepaprastai svarbu yra turėti tiek vyram, tiek moteriam vienodai lygias galimybes išbandyti kiek įmanoma skirtingesnę veiklą. Ir tuomet rinkti savo gyvenimo kelią. Taip yra todėl, kad, ir nesvarbu čia kalbam apie vyrus ar apie moteris, nes kiekvienas mūsų esam savo likimo kalviai ir aš manau, kad nėra nieko svarbiau, negu žmogus užsiemantį savo mėgiamo veiklą. Nesvarbu, jį būtų vyriška ar moteriška. Ir čia labai gerai prisimenu vienos iš Lietuvos pedagogių pasakytų žodžius, kad svarbiausia, kai kalbame apie profesiją, yra, kad žmogus jį atlikdamas, kai žmogus atliekantis ją mėgaujasi ir kai jo širdis dainuoja. Tai aš manau, kad jeigu kiekvieno iš mūsų širdis užsiemant mėgiamo veiklą dainuotų, vadinasi, mes būtumėm teisingam kely. Mano atveju man pasisekė. Aš augau šeimoje, kurioje užuot sakant, tu nedaryk, tu nesugebėsi, tai nemergaitiška, buvo sakoma, eik, bandyk. Arba gal gali padėti nukas man sniegą. Ir todėl aš ne... Ir jūs dėl to džiaugiatės? Be abejo, kodėl ne? Todėl, kad aš mačiau tai kaip pavyzdį. Ta prasme, nebuvo skirstama, kas yra mergaitiška, kas nemergaitiška, kaip elgtis yra vyriška, o kaip elgtis derėtų moteriai. Ir tai be abejo, tai formavo mane kaip žmogų, mane kaip paauglę, kaip vaiką. Ir iš tikrųjų, net mama tapo mano tylėjo bendrininkė, sužinojusi, kad aš ketinu eiti atranką į Lietuvos karo akademiją. Ir ne vieną vakarą su chronometru rankose sėdėjo mokyklos stadione, fiksuodama 3 km bėgimo rezultatus. Šventai tikiu, kad nerimo, to paties nerimo padiktuoto tų pačių stereotipų visuomeniai, be abejo, jį turėjo, bet labai gerai neišsidavė. Ir kai praėjau atranką, jo man tikrai patiko. Tada pamaniau, kad patiks ir studijos, bei tarnyba po jų. Žinoma, nuomonė apie tai, kad mergina niekada negalės būti gera būrio vade, buvo išimtis, daugiau taisyklė negu išimtis man įstojusi karo akademija ir tai aš jau išgirdau per pirmus porą mėnesių. Bet, sąžiningai pasakius, nelabai dėl to pergyvenau, vien dėl to, kad ne aš tuos stereotipus turėjau. Ir viską, kas su jį susiję, priėmiau kaip tiesiog smagų žaidimą ar iššūkį. Ir žinokit, aš kažkodėl manau, kad yra kur kas sunkiau žmonėm, kurie, net tiem, kurie patenka į tą stereotipais apipintą aplinką, bet tie, kurie jais vadovaujasi ir jais tiki. Dėl labai paprastos priežasties. Tu tiesiog atėjai, pamatėjai, kad tai yra, nėra visiškai tavo aplinka, bet tu bandai padaryti viską, kas geriausia. Tuo tarpu žmonės, turėdami tuos stereotipus, jie su baime stebi, kaip griūna jų stereotipų pilis. Ir laukia, kada tik galės, kada tu susimausi ir kada jie turės tą progą pasakyti, na, ar aš tau nesakiau. Tai savo studijas priėmiau kaip iššūkį, tą iššūkį tiesiog ir dabar. Man labai patinka šitas požiūris, stereotipus žiūrėti kaip į smagų žaidimą. Tikrai įkvepiantis požiūris. Bet aš esu girdėjęs iš
pakankamai šiaip progresyvų žmonių tokią nuomonę, kad taip, moterų lyderystė puikiai žiūrisi kažkur tai verslo įstaigose, politikoje, kažkur organizacijose. Bet jau kai mes kalbam apie jėgos struktūras, tai čia jau žinokit, prasideda biologija, čia jau biologiniai skirtumai padiktuoja, prieš gamtą nepasiginčys ir taip toliau. Tai man įdomu, ką jūs atsakytumėt tokiems žmonėms su tokiu požiūriu. Juk jie nėra beviltiški visai, ne? Na, tai aš beveik tikiu, kad pas dalį žmonių atsirado tokia sarkastiška šypsenėlė ties ta vieta, kai tu pasakėjai, kad moterų lyderystė politikoje labiau tinkama, nes toli žiūrėti nereikia. Mes turėjom labai nemažai pavyzdžių praeityje apie tai, kai moterim buvo prikaišiama, kad ji netikėjusi, ji neturi vaikų, neturi šeimos, tad ką ji gali išmanyti apie vaikų auklėjimą ir apie švietimą. Paradoksas tame, kad jeigu moteris yra ištekėjusi ir jį vaikų turi, tai dar blogiau. Nes ji nesirūpina šeima, ji neposėlė šeimo žydinio ir užuot politikausi galėtų daryti tai, kas nuo amžių žinųjų yra moters pareiga. Skamba kebliai, bet dar kebliau pasidaro, kai kalba pasisaka, kaip tu teisingai pasakėjai apie moteris jėgos struktūrose. Nes tai atrodo keista. Tai atrodo netinkama, nes vėlgi biologija. Bet, žinok, netikiu tuo, kad moters pėda trumpesnė vien todėl, kad jai būtų patogiau ir arčiau už prie viryklės stovėti. O visiems skeptikam atsakau su šypsena ir labai plačia. Ir remdamasi nieko kitu, tik tai savo asmeniniu pavyzdžiu ir patirtim, turiu įžūlumo paklausti, kodėl. Lygiai tokiu pačiu, su tokia pačia šypsena veide ir klausiu, kodėl, kai kalba pasisuka apie stereotipais apipintas sritis, į kurias bando patekti ir vyrai. Ar kada nors esat prie lėktuvo, naikintuvo, vilkiko, šarvuočio, vairo matę mygtuką, kurį reikėtų paspausti, identifikuojant save pagal lytį? Arba kažką panašaus, irgi kažkokį tai mygtuką, kurį reikėtų pasirinkti, identifikuojant, tu esi vyras ar moteris, kai tu imi plaukų kirpimo žirklės, dažus ar keptuvę. Ar esat kas nors matę tokius mygtukus? Aš tai ne. Bet ko gero todėl, kad tų mygtukų tiesiog nėra, nes technikai, įrangai ar prietaisams, jiems nerūpi jas valdo vyras ar moteris, kol tai yra daroma profesionaliai. Tai mano pastebėjimas čia būtų labai paprastas. Aš nemanau, kad yra skirtumas, tu esi vyras ar moteris, kol tu esi profesionalus, turi žinių, gebi atlikti tau keliamas užduotis. Tai aš tikiu, kad nelytis apsprendžia mūsų gebėjimus užsimti vieną ar kitą veiklą ir čia yra daugiau asmenybių klausimas. Ačiū labai, Lina. Aš norėčiau kreiptis į auditoriją. Gal yra klausimų, kuriuos jūs norite užduoti pašnekovams? Jeigu yra, kelkite ranką ir tiesiog sakykite. Jeigu nėra, gali dar pasitaupyti. Aš pratęsiu toliau ir man ypatingai įdomu, kadangi čia ta lygių galimybių karta kaip ir, na, iš tikrųjų svarbi tema ir mažai iš tikrųjų diskutuota. Man įdomu, Lina, kaip tu žiūri į dabar tarnybą pradedančius vyrus, moteris ir ar tu gali palyginti tiesiog savo kartą su dabartinė jaunuolių kartą, kurie nori siekti to paties, ką tu sieki? Aš manau, dabartinė karta, jie šiek tiek lankstesni, jie šiek tiek drąsesni ir atviresni naujovėms. Aš sakyčiau, kad jie net į daugą žiūri paprasčiau, gal kartais net per daug. Kai aš stojau į karo akademiją, mane daugiau buvo žiūrima kaip avantiuristė. Tuo tarpu dabar didesnė dalis tokių žmonių, kurie tiesiog stačia galvą neria išbandyti to, ką jam sako širdis galų gale. Ir iš tikro, didžioji dalis naujai atėjusių, jie, aišku, žino, labiau žino, kur jie eina, nes dabar 21 amžius, iš tikrųjų, tos informacijos yra pakankamai daug ir ta nežinia yra šiek tiek mažesnė. Bet be abejo, greta to yra labai daug ir norinčių teisingai patart.
Tai kas mane iš tie žavi, kad žmonės nesirenka lengviausio kelio, kad eina, bando. Tuo tarpu, man stojant ir studijuojant karo akademijoje, mūsų tikrai nebuvo daug. Kai mes su kolegė, baigiant studijas karo akademijoje, nusprendėme išbandyti būtent tą duoną, kuriai mes 4 metus ir buvom ruošiamos, tai yra būti būrio vadėm. Tai į mūsų pasižiūrėtą atvažiavo pats to dalinio vadas, nes jam tai tiesiog buvo nuostaba ir jis sakė, parodykit man tas 2. Tai va, dabar tai nebėra tokia išimtis. Mes čia tikrai esame pažengę labai daug. Gaila, kad nėra vedama kažkokia labai, labai statistika ar tyrimai atliekami, nes aš tikiu, kad mes tikrai šio vietoj nenusileidžiam kitom valstybėm. Viktorija, jūs irgi esate tikrai lyderystės pavyzdys ir esate partijos pirmininkė ir taip pat visai dar neseniai opozicijos lyderė buvote. Mano klausimas galbūt toks, ar pakanka rodyti moterų lyderystę, ar pakanka, kad moteris būtų matomos ir dalyvaujančios ir pastebimos kitų jaunų moterų mergaičių, ar tą lyderystę kažkaip reiktų skatinti tikslingom priemonėm? Aš manau ir taip, ir taip. Žinoma, kai Naujosios Zelandijos premjerė tapo jauniausia moterimi vyriausybės vadovė ir po to neužilgo po to tapo antrąją istorijoje moterimi vyriausybės vadovė susilaukusią kūdikio, aš manau, kad tas pavyzdys turėjo įtakos ne tik politikėm, tai turėjo įtakos ir darbdaviam visame pasaulyje, kurie greičiausiai ėmė lanksčiau žvelgti į reprodukcinio amžiaus moteris, kurios susiduria su tokiamis situacijomis. Tai akivaizdu, kad tie pavyzdžiai, jie visada yra sunkiausia pirmai praminti kelią. Man pačiai teko būti 2 kart Lietuvos vyrų šachmatų čempionė. Ir aš labai džiaugiuosi, kad kai pirmą kartą tapau, laimėjau šį titulą, istorijų tokių atvejų buvo vos keli. Ir Lietuvoje tai buvo didelė nuostaba, galbūt toks netgi pasimetimas, nes buvau dar paauglė ir štai toks titulas. Bet dabar jau nebūtų klausimų, jeigu kažkas kita laimėtų tokį titulą, ar važiuotų į olimpiadą žaisti už vyrų komandą. Nors skamba labai keistai ir netgi paradoksaliai. Tai aš manau, kad taip, pavyzdžiai yra labai svarbu, mentorystė yra labai svarbu, bet vėlgi, kaip sako Lina, man rodos, mes stengdamiesi lygiuotisi kažką, bent jau man taip atrodo, mes pasirenkame geriausią pavyzdį, nepriklausomai nuo to, ar tai vyras ar moteris. Jei aš noriu būti rašytoja, aš juk neskaitysiu tik moterų autorių knygas. Jei aš noriu būti sportininkė, aš žiūrėsiu geriausius mančius. Jei aš noriu būti, gera politikė, aš skaitysiu geriausias kalbas ir domėsios kitais dalykais. Nepriklausomai nuo to, ar tas įkvėpėjas yra vyras, ar tai yra moteris. Bet pavyzdžiai, taip, jie padeda, nebejotinai taip. Bet ar jūs tada turite kažkokių moterų lyderių, kurios jums suteikia tą įkvėpimą, kurias jūs laikote idealais arba tai žmonėmis, kurie labai imponuoja? Nebejotinai. Taip man asmeniškai labai patinka Margrethe Vestager, Danijos atstovė, Europos komisijos narė. Man jie atrodo politikės pavyzdys ir tokios politinės drąsos pavyzdys, nes jie yra maža to, kad viena iš, manau, iškiliausių Europos politikių, jie yra ir ta moteris, ta žmogus, kuris kartais priverčia dideles pačias didžiausias korporacijas nepatogiai pasijusti, arba bent jau atsižvelgti į kai kurios dalykus. Bet tai aš sakyčiau, bet vėlgi, man jį yra įkvėpimas ne tik ir ne tiek dėl to, kad yra moteris. O jeigu taip paklausčiau apie Lietuvos moteris?
Na, pavyzdžių yra daug. Natūralu, kad mūsų prezidentė yra pavyzdys. Manau, čia nieko nenustebinsi praktiškai visom politikėm moterim. Bet, na, vėlgi, aš sakyčiau, kad tų pavyzdžių daug yra gerų. Ir man rodas, visada yra teisinga žvelgti kuo plačiau. Ir iš kitų sričių žiūri į verslo lyderės, į vėlgi, na, įvairių sričių atstovės ir galvoju, okay, yra įspūdinga, ką moteris gali padaryti. Aš dar prie naujosios kartos sugrįžtų trumpam ir į Arnoldą jau norėčiau kreiptis. Arnoldai, jūs dirbat Europos komisijoje su jaunimu ar ne su jaunimo projektais, susidurėt su jais ir lygios galimybės kaip tema, lyčių lygybė, rūpi jaunimui? Taip, Donatai, susiduriu kasdien, aš turbūt jau aplankęs su 200 mokyklų, nežinau, jau pamečiau skaičių, tai tikrai per tuos 3 metus buvo labai smagu matyti ir bendrauti su jaunąja karta, kuri, na, visiškai jau yra išsivadavusi iš visų stereotipų, kompleksų, nepilnavertiškumo, provincialumo, periferiškumo ir panašiai kompleksų, tai yra tikrai laisva karta, labai besidžiauginti, gyvenantį Lietuvoje šiandien, tokioje nepriklausomoje ir demokratiškoje valstybėje, kurioje viskas yra įmanoma. Iš esmės, tai ir aš tikrai pastebiu jų būtent požiūrio skirtumą. Nes dažniausiai, kai aš kalbu apie Europą ir apie šiandienos Europą, klausimai, kurie svarbiausiai jaunam žmogui, šalia aišku laisvių, individualių laisvių ir laisvių judėti ir keliauti ir mokytis ir visa kita, yra nediskriminacija, yra lygios galimybės, yra be jokios abejonės klimato politika ir žalioji mūsų ateitis. Visai kiti klausimai nei tie, su kuriais susiduriu, tarkime, diskutuodamas regionuose, viešuose bibliotekose ar su vyresnio amžiaus žmonėmis, kur dažniausiai pirmas klausimas būna apie investicijas, apie Europos Sąjungos pinigus, vėliau apie kitus dalykus, nuo pensijų iki pašalpų. Bet iš tikrųjų jauni žmonės, natūralu, kadangi jie dar vis dar yra mokykloje ar universitete, jie apie tai dar nemasto, bet jie ir visai kitomis kategorijomis svarsto. Ir iš tikrųjų, manau, su ta karta, su naujaja karta, jau nebereikės ir iš esmės klausti ir išskirti. Bus labai natūralu, kaip Viktorija sakė, kad ką tu skaitai, kuo tu remiesi, kas tave įkvepia, ar tai vyras, ar moteris, tas klausimas net nekils. Nes iš tikrųjų, manau, kai jie pasieks jau tą lyderystės poziciją, mes jau būsime susitvarkę čia su visomis mentalinėmis problemomis. Bet turbūt ir lyčių lygybės klausimas ir ta vertybė tokia, jinai susijusi ir su europietiška tapatybė, ar ne? Kuo daugiau, nežinau, gal klaidinga prielaida, kuo daugiau europietiškos tapatybės, na, to tapatinimosi su Europa bus, tuo daugiau bus ir nuo tų klasikinių vertybių, ar ne, lygybė. Be jokios abejonės, tai yra Europos Sąjungos širdis ir prasmė. Mes esame visi labai skirtingi kultūriškai, kalbiškai, istorinė prasme, bet kas mus vienia, tai bendros vertybės. Ir pagarba demokratijai žmogaus teisėms. Ir manau, kad ypatingai va tai naujai kartai, Erasmus kartai, ir kaip be pavadinsi, tai yra labai akivaizdu. Jie labai jaučia tą skirtumą šio pasaulio ir to kito pasaulio, kuris yra už sienos, ar ne, kuris labai netoli nuo čia. 40 km už Lietuvos jau yra nebegerbiamo žmogaus teisės, jau nebėra laisvų rinkimų, jau tu kaip žmogus nebūtinai gali garantuoti savo saugumą. Dėl savo nuomonės gali pakliūti ir į kalėjimą dėl to, ar ne. Tai tas kontrastas yra milžiniškas ir iš dėlies yra smagu, kad mūsų jaunoji karta gali mokytis iš tų istorinių pamokų ir iš geografinės padėties, nes jie tikrai nepriima to, kaip savaime suprantama. Skirtingai nei daugelis vakarų Europos valstybėse gyvenančio jaunimo, Prancūzijoje, Vokietijoje, Italijoje ir kitur, kur jau tas istorinis naratyvas nebėra toksai stiprus ir kur jauni žmonės yra daug labiau nusivylę savo gyvenimu, aš pastebiu, negu jauni žmonės čia. Nes jauni žmonės čia mano ir tikrai, manau, jaučia, kad jie gyvena geriausią įmanomą valstybės gyvenimą. Ar ne? Kad jie gyvena daug geriau negu jų tėvai ir seneliai. Ir kad jiems netgi yra ir tokia istorinė pareiga neišvaistyti to gyvenimo. Nes tiek daug sudėta kančių ir aukų dėl to, kad Lietuva būtų laisva ir nepriklausoma. Tai aš manau taip, buvimas Europoje tai sustiprina. Ir ta Erasmus
kultūra, bandymas pežengti per save, per savo stereotipus, pažinti kitą žmogų, gerbti kito žmogaus nuomonę, yra labai svarbus tam jaunam žmogui. Aš norėčiau, jau mūsų diskusija krypsta į pabaigą, aš norėčiau dar į auditoriją atsisukti ir matau, kad yra pora klausimų. Taip, prašau, prieisiu. Aš turiu klausimą Viktorijai, iš tikrųjų. Aš asmeniškai pati žiūriu į pačios lyderystę, 4 vaikai, šeima ir buvimas tokiose aukštose pozicijose. Norėjau paprašyti gal tiem žmonėm, kurie taip pat žiūri tave su atidarytom akim, ką galėtum patarti, kurie yra panašioje situacijoje, kaip imtis tos lyderystės, turint šeimą, vaikų, gal į ką remtis? Na, aš manau, kad kiekviena moteris, kuri siekia įgyvendinti savo potencialą, savo talentą, ji negali to padaryti viena pati. Tai yra šiandieną, na, tai yra tiesiog neįmanoma. Turi turėti tą tinklą saugumo aplink save, ypatingai jei turi vaikų, jei augini mažus vaikus. Ir man rodos, čia labai gerai jau šiandien buvo paminėta, kad galimybės lankščiai derinti karjerą ir šeimos gyvenimą, galimybės dalintis buitiniais rūpesčiais su supratingu partneriu ar gauti pagalbos iš šalies. Tai yra praktiniai dalykai, tai yra maži dalykai, bet be jų, na, mes visada, kai kalbame lyderystės konferencijose, diskusijose, yra tokia paradinė, fasadinė pusė, apie kurią malonu ir patogu kalbėti, bet yra ir praktinė pusė, kuri paprastai yra paliekama nuo šaly, bet ji yra lygiai taip pat svarbi ir kur kas svarbesnė. Tai nesusikoncentruokime tik tai ties aisbergo viršūnė, bet supraskime, kad tam, kad būtų daugiau moterų piramidės toje viršūnėje, reikia labai daug pagalbos. Pagalbos iš vyrų feministų, aš sakyčiau, feministų, kurie supranta, kokia yra svarbi moterų lyderystė ir visavertiškas dalyvavimas visose gyvenimo srityse. Labai ačiū visiems, kad apie tai diskutuojam ir kalbam, nes taip kuriamas didysis pokytis. Mano labai labai trumpas klausimas visiems. Gal galėtumėt pasakyti bent 3 savybės ar kompetencijas, kurias šių dienų mergaitė mes turėtumėm ugdyti? Ar apskritai turėtumėm kažkaip kitaip jas ugdyti? Ačiū. Na, aš manau, kad pasitikėjimas savimi, kaip banaliai beskambėtų, bet tiesiog drąsa atstovėti savo pažiūras ir na, yra viena žymi frazė, aš jos tiksliai nepacituosiu, bet niekas negali tavęs pažeminti iš šalies, jeigu tu pati to neleisi. Tai būtent tai viskas yra susiję su pasitikėjimu savimi ir tuo vidiniu savigarbos jausmu, kuris leidžia drąsiai eiti per gyvenimą. Turbūt, na, ir mergaitėm, ir berniukam linkėčiau kūrybiškumo, nes šiame pasaulyje ypatingai jo reikės, besikeidžiančiame 4-os ar ne pramoninės revoliucijos pasaulyje, kur be galo reikės daug kūrybos, nebijojimo rizikuoti, iš esmės nebijoti. Nebijoti, ir čia ypatingai turbūt mergaitėms labai svarbu, nebijoti išeiti į tą sceną, nebijoti imtis atsakomybės, negalvoti, kad tu to negali. Ir trečia, visada sugebėti suburti komandą, suburti, įkvėpti kitus ir būti, įgalinti kitus žmonės. Nes dažniausiai mes kaip individai esame stiprus, bet be komandų stiprių mažai ką pasiekėme. Ir versle, ir kariuomeniai, ir politikoje, ir bendrai, bet kurioje bendruomenėje, mieste ar aplinkoje. Tai žodžiu, sugebėjimas atrasti kelią į kitus žmonės ir juose pamatyti geriausią ir tą geriausią savybę sujungti bendrą tikslą, manau, labai svarbu. Kai mano dukra grįžo vieną dieną iš mokyklos, visa susipiktinus, todėl, kad per fizinio lavinimo pamoką jie žaidė kvadratą, bet susipiktinus ne todėl, kad žaidė kvadratą, o todėl, kad kvadratą žaidė mergaitės. Vienom salės gale ir berniukai kitam salės gale, tai aš supratau, kad ji masto tą linkmę. Tai aš linkiu, kad kiekvienos mergaitės, visos mergaitės Lietuvoje pradėtų mąstyti tą linkmę ir kad keltų natūralius klausimus, kodėl žaidžiant kvadratą yra reikalingos merginų ir vaikinų komandos, o kodėl jos negali būti tiesiog mišrios.
Aš sakyčiau, kad labai svarbu ugdyti ne tik mergaites, pasitikėti savimi, būti drąsiomis ir taip toliau, bet lygiai taip pat ugdyti berniukus, kurie įgalintų mergaites. Kadangi auginu ir tuos, tai matau, kaip yra svarbu berniukui suteikti teisę verkti, berniukui nejausti gėdos, jeigu jisai nori žaisti su lėlėm, berniukui leisti galvoti, kad galbūt jisai bus virėjas, kepėjas ar kažkokia kita nevyriška profesija. Tik tai įgalindami abiejų lyčių vaikus rinktis tai, ko jie nori, aš manau, kad mes tada jau nuo mažens užauginsim naują kartą, kuriam bus lyčių lygybė užprogramuota. O ypač mergaitėms, aš sakyčiau, reikia labai anksti suformuoti teisingus tos role models, rolių modelius. Aš labai džiaugiuosi, kad mano mergaitės role modeliai yra fizikos profesorės laimėjusios Nobelio premijas. To ją ir linkiu ir to palinkėkim visom savo dukrom. Ačiū diskusijos dalyviams ir už patarimus, ir už įžvalgas. Man atrodo, atėjo laikas mano žadėtam varpui ir norėčiau pakviesti prisijungti prie mus jau jūsų matytą Ritą Čepinskienę, NASDAQ atstovę, kuri pasakys keletą žodžių ir tada mes išgirsime tai. Tai ačiū tikrai diskusijos dalyviam. Kaip sakėt, paveikslas yra įvairus ir skirtingos detalės ir kiekviena detalė turbūt mes nešame atsakomybę už tą indėlį keisti tą paveikslą ir daryti ir skaičius kitus ir poveikį kitą nuo pat mažų dienų ir toliau. Taigi, nieko nedelsiant, kviečiu diskusijos dalyvus atsistoti prie mūsų varpo. Įjungsime laikmatį ir atidarysime prekybos sesiją varpo dūžį, simbolinį varpo dūžį už lyčių lygybę. Tai turėtų pasimatyti skaičiai. Taip. 9, 8, 7, 4, 3, 2. Ačiū labai, ačiū visiems susirinkusiam, gražios dienos, gražios šventinės nuotaikos, kviečiu dar pasivaišinti, pakalbėti su diskusijos dalyviais ir pabūti drauge. Ačiū. Faina, kad yra nuostabus, savim visada. Labai faina. Labai. Ačiū.